Tv3 ir Gautrys pristato. Salsamanai artėja prie lemtingų finalinių pasirodymų. Kūnai juda vis tobuliau, o galvos vis dažniau paveda. Žiūriu į savo partnerį, jo rankos ledinės, ateini čia, einam, padirbėsim. Pasirodymai keliasi į beprotiško žydrumo, karštą ir aistringą Karibų pakrantę. Bet tai jau nebus lengvi pasišokimai. Salsamanai. Sekmadienį. 19:30 per TV3.